Nu, čia jau juoktis nebėra ko. Aš kaip tą darbą dirbantis žmogus, fūroj sėdu. Įdomu, ponė premjerė, aš jumis tikėjau. Maniau, kad jūs esat protinga moteris, protinga mama, bet per kiek laiką pridirbo tokios nesąmonės, kad baisu. Šiai dienai aš Vokietijoje, bet mano kolega stovi prie sienos. Kaip čia suprasti, kas jam užmokės už prastovas? Kas? Jūs pagalvojate, kiek kainuoja va tokia fūra, prastova? Šiuo metu aš Vokietijoje. Rytoj neaišku, kur aš būsiu. Įsikraunu, gal dar kažkur važiuosiu. Gal bus krovinys į Kazakstaną, bet tai mes vaikinai dirbam. A jūs politikai, su kuo jūs ten galvojat? Gal vieną kartą atsisėskit ir pagalvokit, ką pridirbot. Ką jūs išgazdinot Lukašenką? Jūs ne Lukašenką išgazdinot, jūs patys savo. Tai yra, mano kolegom pridarė. Dabar va žiūrėkim, veža от fūros. Nejau pasižiūrėti, bet irgi mačiau, stovi Kazakstano priekabos. Dėl ko visą šitą darot? Dėl ko? Jeigu pasakyti apie kontrabandistus, teko man dirbti pasienio tarnyboje, vidaus reikalų sistemoje, ką aš galiu pasakyti? Tie, katrie daugiausiai šaukia, tie patys didžiausi kontrabandistai. Gal reikia pavyzdžių, galiu pasakyti. Joniškio rajonas, Jauniūnų kolūkis pirmininkas. Ko jisai tapo? Kolūkis parceliavo, tapo kriminalinės policijos Šiaulių viršininku. Pas jį buvo galima bet kokį pilstuką, bet kokius cigarečių nusipirkti. Tai čia buvo kiek metų? Nu, iki 2000-ųjų kažkur. Ir kas dabar cigaretės pardavinėja? Gal kas gali susimastyti, kokį nesąmonę pridirbot? Nu, Lukašenka gal ir atleis, bet kas nuostolis padengs? Ačiū.